Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas, sveikinu Jūs atėjus į vadovo laiką. Čia mes kalbame su vadovais apie tai, kas įdomu, aktualu. Šiai dienai truputėlį nardom giliau, vos matom plačiau. Ir čia yra pirma dalis mano pokalbio su Gediminu Almantu, kurį nebejotinai, kai kurie iš Jūsų žinote, kurie dirbote viešajame sektoriu arba dirbate su viešuoju sektoriu, tai žmogus, kuris daug atduoda savęs. Būtent šitos dalies veiklos tobulinimui, gerinimui ir panašiai. Manau, kad jeigu ką, prasičekinsit, o kol kas gerą žiūrėjimą. Sveiki, vadovo laiko žmonės, kurie jungiasi į vadovo laiko projektą, arba žmonės, kurie tiesiog suradote šitą mūsų pokalbį LinkedIn'o arba Spotify arba Apple podcast'ų platybėse. Ir šių pokalbių rasti ir daugiau, kalbame su skirtingai žmonėms, skirtingom temom, bet viskas kažkaip sukasi aplink organizacijas ir aplink vadovavimą turbūt, vengiant žodžių lyderystę. Aš taip kažkaip esu savo pasisakęs, aš noriu vengti šito žodžio, tai aš jau truputį ir vengiu. Bet jau čia mano problemos, ne jūsų. Mano vardas Saulius Jovaišas ir šiandien aš turiu malonumą, garbę susitikti su žmogum, su kuriuo man visą labai įdomu yra. Prisipažinsiu, mes akivaizdžiai šnekamės per mažai su juo, man taip atrodo, nes toks jausmas, kad turim viens kitam ką pasakyti, bet gal tik mano, taip man taip atrodo, iš mūsų pokalbis paneigštų teiginį. Su Gediminu Almantu aš susipažinau, kai jisai buvo Lietuvos oro uostų generalinis direktorius ir man labai patiko, kaip žmogus dėlioja savo mintis, paskui turėjom dar keletas mitų apie keletą idėjų pasidalinam, tai man visada nori su juo šnekėtis. Ir, bet tam, kad jums irgi būtų su juo jaukiau šnekėtis, aš paklausiu to, ko aš klausiu visų. Mielas Gediminai Almantai, kas tu toks, ką? Tai ačiū Sauliu labai už pristatymą. Kadangi jie prasidėjo komplimentais, tai iškart, žinai, toks raudonis žanduose atsiranda. Nieko, išgyvensi. Jo, tai bandau tą išgyventi pirmą smūgį. Žinai, taip labai trumpai prisistatant paskutinės, 6 metus profesinė sritis mano labai stipriai pakrypo ne į tą pusę, kurią aš planavau vis laik važiuoti. Jeigu atėjau į profesinį gyvenimą su teisiniu paketu ir backgroundu, taip vadinamu, tai dabar iš esmės mane dominanti tema yra viešasis interesas. Plačiaja prasme, dėl to dirbu valstybinių įmonių valdybose. Ten žiūrėdamas į tą viešą interesą ir bandydamas tą temą vystyti taip pat nevyriausybiniam sektoriuje, tų organizacijų valdybose ir įvairiuose iniciatyvose su nevyriausybiniam organizacijom. Tai toks plačiaja prasme, man įdomu viešasis interesas ir organizacijos šitoj plotmėj. Labai specifinė patirtis šių metų, tai buvau Ukrainoje 3 mėnesius kaip Tarptautinio Raudono kryžiaus ekstremalių situacijų operacijų vadovas, labai ilgas titulas. Iš esmės, užduotis mano buvo dirbti su organizacijomis krizėse. Tai reiškia, kadangi kiekvienoj krizėje yra labai svarbu organizacijų išlikimas, vardant žmonių užsiemimo, vardant motivacijos, vardant sistemos funkcionavimo, tai mano užduotis buvo padėti Ukraino organizacijoms transformuotis, pereiti į krizinį etapą, kad jos išliktų ir veiktų. Čia labai taip plačiai apibrėžinti. Klausyk, bet aš žinau, aš sorry, mes tam šnekėjom ir tarėmės, kad kalbėsim apie vieną tam tikrą temą, demotivaciją, bet aš išgirdau 2 raktinius žodžius, kurie mane užkabino iš karto ir aš negaliu. Ta prasme, aš neapsimetinėsiu, aš neketinu būti žurnalistas. Man įdomu tai, ką tu galvoji, o ne man reikia užpildyti eterį. Dėl to, pirmas dalykas, va tu buvai 3 mėnesius ten ekstremaliau, reiškia, situacijoje ir padėjai tam tikrą prasme savo kompetencijos jėga ir asmeniminiais gebėjimais tą situaciją žmonėm transformuoti į kažką tai gyvenime. Ko tu išmokai per tos 3 mėnesius? Gali pasakyti? Jo, tai aš turbūt pagrindinį dalyką, kurį atsivežiu atgal, kad kai yra blogai, iš esmės tik tai tu pats sau gali padėti. Bent jau tai kalbame apie pirminę fazę. Ir tai vat, yra Ukrainos tema plačiaja prasme, tada siauriau organizacijos ir atskiri žmonės. Reiškia, jeigu tu sugebi savo pats padėti, bent jau pradinėje fazėje, tai tu išgyvensi. Jeigu nesugebi, tai tu griūsi ir krisi. Ir čia mes šnekam apie visą Ukrainos konfliktą, šnekam apie tai, kaip žmonės ten, žinai, bandė tvarkyti su ta situacija. Tai
Labai aiškiai matėsi, tie, kurie yra plačių pažiūrų, žinai, susidėlio savo gyvenimus, ten, sakykim, turi finansinį paketą, jie labai greitai persidislokavo, taip, persitvarkė ir iš esmės patys savo padėjo ir važiavo toliau. Tie, kurie yra labiausiai pažeidžiami, o tokių yra dauguma, kurie galbūt mažiau yra matę pasaulio, nu taip, žinai, čia šnekant, tai primityviai, žinai, tiem buvo blogai ir tapo dar blogiau. Okay. Bet aš teisingai suprantu, išgirdau, kad jiems buvo blogai ir tapo dar blogiau, dar todėl, kad jie buvo pozicijoje tikėtis, kad kažkas kitas juos išgelbės, kad kažkas kitas juos ištems. Taip? Jo, tai, žinai, visą laiką pasigirsta daug politinių pažadų, tai yra tie politiniai pažadai čia irgi tokia plati sąvoka, bet, sakykim, politiškai korektiškų pažadų. Mes jumis pasirūpinsime, valstybė jumis pasirūpins, prezidento lygmenį ar dar kažkur, nė velnio. Ta prasme, iš esmės tau individualiai niekas tavim nepasirūpins. Arba tu pats pasirūpini savimi ir tada savo artimaisiais arba kolegomis organizacijoje, arba nieko nebus. Jo. Bet čia, žinai, žiauroka žinutė, bet aš jai pritariu labai stipriai ir patirtis rodo, kad nu, taip yra gyvenime iš tikrųjų. Bet čia tarsi, žinai, ir norėtųsi tokį kaip ir draugišką palinkėjimą žmonėm, kuri šiandien mes esame situacijoje, kuri tolima nuo tokio gylio arba stiprumo krizės, kokią išgyvena Ukraina, kad turbūt kažkuria prasme mums yra žinutė, ką mes turim padaryti šiandien, tam, kad jeigu ką, arba, žinai, vienoks arba kažkoks kitoks, vis tiek jeigu ką atsitiks, žinai, kažkoks, vis tiek atsitinka, žinai. Tai vat mums kažkaip tam ruoštis, tam save ruošti, gal taip labiau net reikėtų amerikoniškai, žinai, pasakyti. Ir vat šitoj kodėkste, žinai, kaip tu galvoji, kokiu būdu, bent vienu būdu mums reikėtų save labiau ruošti, negu mes esam dabar pasiruošę, kaip tu galvoji. Individualiam lygiai, organizaciniam lygiai, kaip tu pats jauti, nežinau. Čia tas pats pagrindinis atsakymas yra nusiteikimas, žinai, nes, prasme, kai tu taip nusiteiki iš pat pradžių, tu labai aiškiai turi savo lūkesčius ir tada savo veiksmų planą. Prasme, jeigu aišku turi nusiteikimą, kad niekas tau nepadės, tai tada nuo to ir pradėk. Ir tada tu padėsi pats savo ir pats kitiems. Labai paprasta, gal, žinai, per paprasta, bet iš esmės labai toks, aišku. Aš perku, man jis absoliučiai. Bet man taip pat siejasi, žinai, su tavo kitų raktinių žodžių, kurį aš išgirdau, ir vis mes labiau tolstame nuo temos, apie kurią šnekėjom, nors mes turėt prasgrįšim tikrai. Tai yra tavo suinteresuotumas viešuoju interesu. Nes teoriškai, tai reiškia, tu eini, lendi į viešą interesą, o viešasis interesas yra, jo kontekstas yra, kad vieni kitiem, nu, reiškia, kažkoks tas interesas yra atliepiamas kažkokiu tai būdu ir atliepi nebe pats, o tam egzistuoja kažkokia struktūra, organizacija, kažkas tai. Kas ten tave tempia į tą viešąjį sektorių, reiškia, viešąjį interesą? Tai čia tas atribojimas irgi toks labai, žinai, paprastas ir gal primityvokai skambės. Tai viešasis interesas man yra visa veikla, ta dvė, kuri nėra susijus su mano asmeniu interesu. Nu, imkim, aš, žinai, sakykim, einu, dirbu versle, turiu savo verslą, kažkokie profesinė veikla užsiimu ir aš sėkiu aiškiai vardinto savo asmeniu interesu, kuris gali būti bet koks ambicija užsukti kažkokį, žinai, biznį arba gauti finansinę gražą ar dar kažkokį. Viešasis interesas, klausimas man yra daug platesnis. Gerai, visuomenė, plačiai arba siaurai prasme, ką valstybė per savo organizacijas, kaip valstybės įmonės, kuria ir duoda visuomenė ir ar duoda pakankamai. Ir tada nevyriausybinis sektorius, kuris yra ne po valstybės padu, taip ir valdomas, ką duoda visuomenė, nes jo yra tokia misija pagrindinė ir ar duoda pakankamai. Tai į abidvi temas galiu atsakyti nepakankamai, stipriai nepakankamai, tiek, kiek jos galėtų ir turėtų duoti. Jo, bet tada aš turiu išvelgiu tam tikrą paradoksą, kuris man patinka, man jis yra įdomus. Tai yra, ką tik mes kalbėjome apie tai, kad vis dėlto, jeigu žmogus nori išgyventi sudėtingą situaciją, visų pirma, jis turi suvokti, kad tik taip pas gali savim pasirūpinti. Tuo pačiu metu, kai tu kalbėjai apie viešą interesą, tai aš įsivaizduoju tokią, žinai, idealią, neįmanomą utopiją, kada yra, tarkim, tobulas viešasis interesas, nu, turiu galvoju ten, patenkintas tobulai viešasis interesas, juk reiškia, kad tada yra kuriamas lūkestis tiem žmonėm, kurie individualiai priklauso tik nuo savęs, kad kažkas jais pasirūpins. Ar nėra taip, kad mes, žinai, didindami arba stiprindami viešąjį sektorių, viešojo intereso atliepimą, mes tarsi sukūrėme nepagrįstą lūkestį žmogui, kad jisai nu, turi galimybę būti išgelbėtas. Ar čia nėra prieštaravimo šitoje vietoje? Jo, jis kažkuria prasme čia yra, ta, žinai, tokie susikertančios rovės į vieną ir į kitą, bet jos viena kitos nepaneigia, nes
Imkim, pirma tema tai yra šnekama apie krizę. Tai būtų karas kaip krizė, tai būtų COVID-as kaip krizė. Ir tada ten atsakymas yra, kad visų pirma turi mokėti pasirūpinti pas savim. Labai paprastai mes primityvus pavyzdys, skrendi lėktuvu, iškrenta deguonės kaukės, pirmą savo sidedi, tada dediesi vaikšnai. Nu, dabar prasme, labai Dabar imkim, kalbant apie viešą interesą, čia yra tokia taiko sąlygomis, ne, ką jisai gali ir turi duoti, nu, sakykime, aš kaip pilietis tikiuosi iš valstybės tam tikros kokybės. Man kokybė, viešo sektoriaus kokybė yra, nu, užmiršta tema. Su jie realiai matau, kad nieks nedirba. Imkim, deklaruojama, Lietuva turi ten, sakykime, žinai, nemokamą mokslą kažkokį, pradinį ar dar kažko, arba nemokamą sveikato apsaugos sistemą. Iš karto pirmas klausimas turi būti kokybė. Ir jos nėra, žinai, va, ta prasme, kas atsakys į klausimą kokybės ir ką mes matome, jeigu nėra kokybės, tada atsiranda privatus sektorius, kuris kokybiškai lopo tą dalyką. Gal tai yra tikslingai valstybės, kuriamo neša, bet kažkaip visi susitarė meluoja, kad valstybė, žinai, nu tai va, tai čia apie tai. Labai įdomu. Ačiū jūsų dėmesį. Čia buvo pirma dalis pokalbės su Gediminu Almantu, vadovo laiko kontekste. Mano vardas Saulius Jovaišas, pasimatysime po savaitės antroje dalyje.